Labadiena visiems, sveikinamės iš Širvintų futbolo stadiono. Prabėgo vos 3 dienos nuo pastarojo pasisveikinimo ir mes vėl su Top Sport A lyga. 24-as Dejanas Straikovski. Buvo atlikta peties operacija. Na ir Marius Paukštė. Planuojama, kad grįš į aikštę. Enrique Devensas, ar bus smūgis ir pirmasis įvartis. Enrique Devensas. Norėčiau kažką pasakyti portugališkai, pasveikinti su gimtadieniu, nes prieš kelias dienas, o konkrečiai birželio 20 dieną, Enrique Devensas atšventė savo 27 gimtadienį. Na nežinau, ar atšventė ar ne, per pastaruosius du mačius su Šiauliais ir Vilniaus Žalgiriu. Į džiugo vartus įkrito net 7 įvarčiai, čia Misaki Sato. Gačiai konferencijų lygos antrajame atrankos etape, dar papildyti komandą, vėl Ernestas Točkūnas, vėl jo perdavimas ir Enrique Devensas galva susidūrė su Ginas Pilibaitis kamuolį perėmė, Devensas, geras perdavimas, Ernestas Točkūnas, jo smūgis ir Ivanas Baturinas. Sūduva 20, Dainava 21, Banga 22, na ir Banga yra penktoje vietoje. Pažiūrėkime, vėl Misaki Sato, ar bus bandymas smūgiuoti pro šalį, nors užšėti gynyboje Kelšių džiugo futbolininkai. Kūra Žulpa ir Alessandras Lepšinas bus perdamas iš kairės. Misaki Sato įvartis, jeigu nėra taisyklių pažeidimo, taip. Ne, čia buvo Rionsuki Ohore, taip, Ohore pasigavo kamuolį. Atrodė vienu momentu, kad galėjo būti galbūt žaidimas ranka, bet arbitras buvo šalia. Varo čia šiandien nėra, tiek pavaikyti savo varžovus, Šveikauskas link Stočkūno, labai neblogas perdavimas, pagavo kamuolį ties šoninė linija, vien prieš vieną Straikovskių, perdavimas, nepagauna Baturinas kamuolio, kas pirmas prie kamuolio, įvartis! Ir šį kartą tikrai Misaki Sato, na tokia sumaištis buvo Telšių džiugo baudos, netgi vartininko aikštelėje, ten ir Enrique Devensas ėjo kamuolį ir matyt suklaidino Baturiną. Tame epizode taip nesugrėbė kamuolio Latvis 7. Artūras Žulpa 44. Ir dabar ar pavyks smūgiuoti ir pirmasis smūgis į vartus atšakampė. Ir Danas Bagužas, tai žaidėjai, kurie turi jau nemažai patirties, o čia Lukas Ankudinovas, jo smūgis iš gynybos lyderių, Kristianas Bela ir Ernestas Černevskis. Geras smūgis, jo į Čikavačį gali smūgiuoti ir įvartis, įvartis, bet ne. Ir diktuoja žaidimo tempo dabar, jo į Čikavačį gali smūgiuoti pats, taip ir daro, Ivanas Baturinas atrėmė kamuolį. Dėmesys į Panevėžį, ten čempionai susitiks su Alytaus Dainava, čempionai ir outsideriai beje viename asmenyje. Čia rungtynės baigėsi, Širvintų futbolo stadione triumfuoja vietos mėgėjai.